Vasario 17-20 dienomis Litexpo parodų rūmuose šurmuliuos tarptautinė knygų mugė. Per 4 parodos dienas lankytojai galės įsigyti knygų, susitikti su Lietuvos bei užsienio rašytojais, dalyvauti įvairiuose renginiuose. Šiemet mugė skirta Nobelio premijos laureatui Česlovui Milošui, kompozitoriui Mikalojui Konstantinui Čiurlioniui ir mus palikusiam rašytojui Justinui Marcinkevičiui. Premjero Andriaus Kubiliaus teigimu, ūkio ministrui Dainiui Kreiviui metami kaltinimai yra nepagrįsti. Esą Lietuvoje egzistuoja tokia sistema, kuri nedraudžia turėti verslo ir kartu užimti ministro posto, o tuo neretai linkusios pasinaudoti įvairios interesantų grupės. Migracijos tarnybos duomenimis iš Lietuvos išvyksta vis daugiau gyventojų. O artimiausių metų savo norą emigruoti deklaruoja dar daugiau nei 8,5% piliečių. 17% tai planuoja padaryti per ateinančius kelerius metus. Esą to priežastis – nedarbas šalyje, maži atlyginimai ir socialinių garantijų stoka. Visuomenės nuomonės tyrimų duomenimis 2/3 gyventojų teigiamai vertina perėjimą prie skaitmeninės televizijos ir jau šiuo metu yra tam pasiruošę, tai yra įsigiję reikiamą įrangą ar pakeitę savo televizorius naujesniais. Susisiekimo ministerijos duomenimis iš tyrimo paaiškėjo, jog 2012 metais perėjus prie skaitmeninės televizijos jokio sąmyšio visuomenėje neturėtų kilti. Pagerbiant tautos poetų vadinto rašytojo Justino Marcinkevičiaus atminimą, Lietuvoje skelbiamas 2 dienų gedulas. Su Velioniu bus galima atsisveikinti penktadienį nuo 14 valandos. Laidotuvės vyks šeštadienį Antakalnio kapinėse.